Kas turi nuspręsti, kas yra šeima? Apskritai, kieno tai yra prerogatyva? Ir jeigu mes nusprendžiam liberalioje visuomenėje, kad to negali žmogui primesti nei religija, bažnyčia, nes jie atskirta nuo valstybės. Valstybė to irgi neturėtų primetinėti drastiškai buldozeriniu būdu, neatsiklaususi visuomenės. Štai mes atsiklausėme visuomenės jau daugybę metų. Visuomenė, ne, vis dėlto dauguma laikosi tradicinių pažiūrų, yra mažuma, kuri laikosi vadinamųjų netradicinių pažiūrų, tai kas turėtų būti šeima. Na, štai turim tokią situaciją. Mes sakom, kad dauguma turi lemti, bet kartu mes sakom, kad turime gerbti mažumos nuomonę. Bet mes turim... Kai mes mažumai sakom, ne, jūs dabar šnekat nesąmonės, jis sako, jeigu jūs man taip sakot, jūs manęs negerbėt ir mano gyvenimą ir mano įsitikinimą. Ir mes sukamės tame uždarame rate dešimtmečius. Ir jeigu ta mūsų mažuma yra, ne, jeigu ta mūsų šviesioji mažuma yra tiesiog kaimo ura liberalai, mes turim tą patį gražulį, tik tai kitoj spektro pusėje. Tas pats šūdas, atsiprašau, tik kitoj rankai. Laidą remia Meistro namai.